Ir pirmas žodis yra ne. Or the first state. Arba pirma būsena. I've called that the finding your truth. So something in that state about finding out who you are and, I'm going to go to the keywords. Vadinu tai radimu tiesos, apibrėžimu to, kas aš esu. So each state has 4 keywords. Kiekviena būsena turi 4 raktinius žodžius. These keywords just give you some kind of understanding of what this state is about. Šie raktiniai žodžiai jums duoda suvokimą apie tai, kas tai yra ta būsena. So the state of no, Ne būsena, and you do have a little card, ant so you kortelės don't need to yra take this down, parašyta is boundaries, ribos, identity, tapatybė, choice, pasirinkimas and truth. ir tiesa. So when we can make good boundaries, Ir kai mes galime tinkamai apibrėžti ribas, we can strengthen our identity. We know something about ourselves. galim sustiprinti savo tapatybę ir pažinti save. And then we can make good choices, Tada galime atlikti gerus pasirinkimus, which are truthful for us. They reflect our truth. kurie mums yra teisingi, kurie atspindi mūsų tiesą. Also, when somebody makes a boundary to us, like a parent makes a boundary to a child, Ir taip pat, kai kažkas tai mums nubrėžia ribas, kaip kad tėvai nubrėžia ribas vaikui, the child learns something about themselves. vaikai išmoksta kažką, sužino apie save. They like the boundary, they don't like the boundary, Jiems patinka ribos, arba nepatinka ribos. they might be a child that just smacks out, or they might be a child that just cries, or something about who they are is, able to show, they express something. Vaikai, kurie tiesiog trenkia ir išeina, yra vaikai, kurie apsiverkia ir tai tos reakcijos parodo, tos būsenos parodo tai, kas jie yra. If you have a child, I have one child, my middle child, my 20-year-old boy, Mano vidurinis vaikas, berniukas, 20 metų dabar, has pushed for strong boundaries. has pushed. Pushed, like asked for strong boundaries. Jisai tarsi prašėsi tų stiprių, reikalavo stiprių ribų. But I really see how he's so strong in who he is. Ir aš matau, koksai jisai yra stiprus savyje. And sometimes I felt really uncomfortable Ir kartais jaučiausi nepatogiai, having to find such a strong no. kai turėdavau tokį stiprų netartį. But I can see in him like the benefits. Bet matau naudą, kurią tai jam davė. Okay, well, when we've gone through, I'm going to go a bit more quickly through these because then we'll go slowly after we've done the first Dabar one. greitai praeis ir paskui išlieka. Do you get a feeling of no? Ar maždaug pajutėt, kas tai tas ne? And I think probably the easiest place to say no to your kids is where it's really clear for you. Like some people say, oh, I don't really like boundaries with children that much, or I'm not very boundaried, or I don't like saying no to my child. Kai kurie žmonės sako, kad jie nemėgsta nustatinėti vaikams ribų ir nemėgsta vaikams sakyti ne, nenori pasakyti. But there will always be a boundary. Bet visą laiką bus kažkokia riba. The bone of the pelvis, when the baby comes through. Bent kaulai, tai jau yra, per kurios kūdikis išeina, tai jau yra riba. Brushing your teeth every night. Kiekvieną vakarą, kai reikia valytis dantis. Even the most non-no-like parents probably will have everyday rituals that show that there is a no. Like every day you will brush your teeth, or every day you will eat your food, or... Netgi tie tėvai, kurie labiausiai nemėgstantis ir nesakantis, ne vis tiek kiekvieną dieną yra tokių ritualų, kada mes turim pasakyti ne. Liepiama vaikui kasdien, kiekvieną vakarą valytis dantis arba valgyti jo maistą. So probably it's where it's just, you don't even think about it, it's going to happen, it's just going to happen. Dažniausiai tiesiog apie tai net negalvoja, tai tiesiog atsitinka. And where it's hardest is where you're not quite sure, or you're reacting to some old story. Ir sunkiausias dalykas yra tada, kai mes nesame labai tikri arba reaguojame į kažkokias senas istorijas. Yeah. Okay. So then the second state is hello. Antra būsena yra labas. And I think that comes second because once you're like relaxed in your no, and you know who you are, and you know that you're separate from everybody else, and you've got a different form. Manau, kad tai yra antras, todėl kad kai tu esi atsipalaidavęs ir esi atsiskyręs nuo viso ko ir pažįsti save.
it would be very lonely if you just stayed in no. Ir būtum labai vienišas ir tiesiog liktume tame ne. So you might start to look outwards and think, what do I see? Ir tada gali pradėti žiūrėti į išorę ir pagalvoti, ką aš matau. So it's a state of communication, Tai yra bendravimo būsena, of exchanging ideas, kada keičiamasi idėjomis and ultimately, what's the word you use for communion? And ultimately, like joining. Did you say how would you say that in English? Or would you? To have something in common. To have something in common, but a very deep commonality. A very deep. Turime bendrystę, kai yra kažkas tai bendro labai giliam lygmenį. So I'm hoping that as we go through these states, you're going to see that each state has a useful place where we can really get something about being a parent. Ir kai perėsim per visas tas būsenas, pamatysime, kad kiekvienoje būsenoje yra kažkas tai gilaus, kas duoda kažkas svarbaus mums tėvystėje. Often we don't give attention in an open way to our children. Dažnai mes į savo vaikus nežiūrime, į juos nekreipiame dėmesio atvirai. Because maybe we have an agenda, or we want something else to happen, or we're worried, we're hurried, we're rushed. Nes mes skubame, mes nerimaujame, mes kažką tai kito tikimės, kad tai vyks. But babies thrive under attention. A soul needs attention. Bet kūdikiai, jų sielos, jiems labai reikia dėmesio. You hear of babies in countries where maybe they have lost their parents and they're living in like an orphanage or something, where they nearly die without attention. They have food, but they don't have attention. Ir girdim, kad vaikai įvairiose šalyse, kurie palikti yra, neturi tėvų ir gyvena vaikų namuose, jie turi maisto, tačiau jie beveik miršta dėl to, kad jiems trūksta dėmesio. Yeah. So it's like food for the soul. And then, so once you're like joining in commonality with somebody, your child, kai jūs pradedat bendrauti, susijungiate su kažkuo, su jūsų vaiku, you start to enter the next state, which is thank you. Perinate į kitą būseną, kuris yra ačiū. Because when you can join with another person and you can enter their world and you can understand something about them, it's very intimate and it's going to take you into the heart. Ir kada jūs bendraujate su kitu žmogumi, įeinate į jo asmeninę erdvę, tai yra labai individualu ir asmeniškai ir nuveda jūs į širdį. James is always telling me to tell my pregnant women they have to grow a heart as big as their uterus. Jamesas visą laiką sako, kad nešiems moterims reikia sakyti, kad jos turi išauginti savo širdį taip pat, kaip išaugina savo gimdą. He's always saying, tell your pregnant women, they can, don't worry so much about this. Let them. Pasakyk nešiosiams, kad jos ne tiek rūpintųsi apie pilvus, bet apie širdį. So sometimes being like a worried parent, ir kartais, kai tėvai labai nerimauja, or not feeling good enough, arba nesijaučia pakankamai gerais, can get in the way of just letting the heart expand. Ir nepavyksta tada tiesiog išsiplėsti širdžiai. And so this is the state of feelings and emotion. Tai yra jausmų ir emocijų būsena. So how comfortable are you with feelings and emotion? Kaip patogiai jūs jaučiate su savo jausmais ir emocijomis? Okay. And how comfortable are you with your child's? Ir kaip patogiai jūs jaučiate su savo vaikais? Like, do you think parents should never be emotional? Ar manote, kad tėvai niekados neturi būti emocionalūs? Or a good child doesn't have extreme emotion? Arba kad geras vaikas negali turėti ekstremalių emocijų? At the same time, if the parent was always ruled by their emotions, Ir taip pat, jeigu tėvus visą laiką valdo jų emocijos, there wouldn't be any room for the child's emotions. tada nebebus vietos vaiko emocijoms. So once you're kind of feeling all like, oh, beautiful child, and that, in that softer place, Ir toje švelnioje vietoje, kai galvojame apie, jaučiame kaip apie nuostabius vaikus, if you just stayed there, jeigu liksite toje būsenoje, then you might just fall asleep. tiesiog galite užmigti tada. And nothing would happen. Ir niekas neįvyks. So the next state, you gotta wake up, Taigi kitas etapas turim atsibusti. which is the state of goodbye.
Viduje būsena. Sveikinimų. So this is kind of like the state of the warrior. Tai tarsi kario būsena. And in parenting, I think we are always in a state of the warrior, of goodbye. Ir tėvystėje aš manau, kad mes visą laiką esame šitoje atsisveikinimo ir kario būsenoje. Because it's realization, Nes tai yra suvokimas, decision, apsisprendimas, completion, užbaigimas moving on. ir judėjimas toliau. So we go round and round. Our children are always growing. They're always changing. They're always transitioning. Mūsų vaikai visą laiką auga, visą laiką keičiasi ir tai yra ėjimas visą laiką iš naujo ir iš naujo. And sometimes I think as a parent, Ir kartais manau, kad mes kaip tėvai, that's difficult. mums tai yra sunku. Because you just catch up to one place, Nes atrodo, jau tik tai vienoje vietoje jau suvokiai but then they're moving to the next place. ir jie iš karto pereina į kitą vietą. And I think as a mother, for me, Ir man kaip mamai, there's always some grief. tarsi visą laiką tarsi gedulas Oh, yra. so fast, so gone, Kad so taip fast. greitai viskas keičiasi. And there's also relief. I'm so tired. Ir taip pat palengvėjimas, nes... Come on, hurry up. Greičiau apskubėkit. So it's not always easy just to be with the moment. Taigi netaip lengva tiesiog būti akimirkoje. Yeah. So it's like love in action. Tai tarsi meilė veiksme. It needs courage. Tam reikia drąsos. And sometimes the goodbye of parenting Ir kartais tas sudie tėvystė can be boring. gali būti nuobodi. Every day, for a while, you might have the same conversations about tidying up, Kiekvieną dieną galim kalbėti tą patį apie tvarkymąsi. or going to bed, or doing your teeth, Arba kad reikia eiti į lovą, valytis dantis. or eating your good food, Arba valgyti gerą maistą. or putting on your shoes to go to school. Apsivauti patys einant į mokyklą. So it's like, again, you have to do this. You have to complete. Every day you must do this. Ir kiekvieną dieną reikia tai išbaigti, reikia kiekvieną dieną tai daryti. And you teach your child to be consistent. Ir mokote kaip savo vaiką būti nuosekliu. Yeah. So once you've done that, Taigi, kai tai atliekate, you make a bit of a clear space. tada atsiranda daugiau aiškios vietos, švarios vietos. And then you can move to the state of please. Ir tada galite pereiti į prašau būseną. So please is like where you can visualize how would you like it to be if you had a blank canvas. Prašau būsena yra tarsi, kada mes galime vizualizuoti, įsivaizduoti, kaip mes norėtume, kad tai būtų, tarsi balta drobė. What gets in the way, or or no, what is the vision of your family life? Kokia yra jūsų šeimyninio gyvenimo vizija? And the key word is vision, Taigi raktinis žodis yra vizija, intention. ketinimas. Intention is like the action bit. Ketinimas yra tai kaip veiksmas. If you just sat on your back and visioned, Jeigu tiesiog sėdėsime ir įsivaizduosime, turėsime vizijas, it's just going to be a daydream. tai bus tik tiesiog svajonė. Nothing will happen. Niekas neįvyks. So the intention is, what do you do every day to make your vision a reality? Taigi ketinimas yra tai, ką mes kiekvieną dieną darome, kad mūsų vizija taptų realybė. And the next word for that is cooperation. Ir sekantis žodis tam yra bendradarbiavimas. Because you can't do it on your own. Nes negali visko padaryti vienas. There is like an African proverb Tai yra tokia afrikietiška patarlė, that it takes a village to raise a child, not an individual. kad vaikui užauginti reikia viso kaimo, neužtenka vieno žmogaus. So this is where you have to ask your community and your family to help you to realize your vision. Jūs turite paprašyti savo bendruomenės, savo šeimos padėti jums, kad jūs galėtumėte įgyvendinti savo viziją. So if you are somebody who finds it hard to ask for help, Jeigu jums yra sunku prašyti pagalbos, then that will be a problem. tada bus problema. Yeah. And then once you've kind of asked for help, you send a prayer. You just send it out that it will be so. Ir jeigu jūs negalite prašyti pagalbos, jūs tiesiog pasiunčiate maldą, paleidžiate. Once you're kind of getting into these states, these later states, it's a little bit more refined.
refined or spiritual? Einant toliau į šitas kitas būsenas, tai yra vis labiau subtiliau, yra labiau dvasinga. The next state, the sixth word or the state is sorry. Šeštoji būsena arba žodis yra atsiprašau. So sorry is where we get to feel or to know what gets in the way of us living in the way that we would like to. You know, if we have a vision of our birth from Please. Atsiprašau yra tas žodis, kuris, galima padėti pranešti? Kuriame mes jau suvokiame, kas trukdo mums gyventi mūsų viziją. Jeigu, prašau, buvo ta vizija, kaip mes gimdysime, kaip tas vaikas ateis. So it's like we go on a journey and we're walking with a little backpack on our back and we're going, I'm going on an adventure, a parenting adventure. Tai tarsi, kai mes einame į kelionę, nešamės kuprinę ant nugarų ir einam tarsi į nuotykį, į tėvystės nuotykį. But we have a little backpack of stuff in it. Tačiau kuprinėje mes turime įvairių dalykų, ką nešamės. Which could be like old wounds. Ir tai gali būti senos žaizdos, anger and resentment, pyktis, nuoskaudos, sadness, liūdesys, things that haven't been resolved from our past, dalykai iš mūsų praeities, kurie neišspręsti dar, which stop us from feeling joyful in our vision. Kurie stabdo mus, kad mes džiaugsmingai jaustumėmės savo vizijos, su savo vizija. Maybe it's where we hear old messages of not being good enough. Gal mes girdime senus tokius pranešimus, kad mes nesame pakankamai geri. Or we got it wrong. Arba kad mes klystame. Or maybe our children act out sometimes, probably, if they're normal. Arba mūsų kažkaip netinkamai elgiasi mūsų vaikai kartais, kas yra visai normalu. And we make meaning of their behavior. Ir mes sureikšminame jų elgesį. It's like a very profound miscommunication. Ir tai yra labai gilus, blogas bendravimo nebuvimas. Sometimes you even can see that right from the start when a mother is learning to breastfeed. Ir kartais tai matome nuo pat pradžių, kada mama mokosi žindyti kūdikį. And maybe the baby is struggling at the breast. Ir kūdikis, prie krūties kaunasi, nežinau kaip pasakyti. Muistosi, kovoja. What's that? Yeah. Okay. And women sometimes think they did it wrong because the baby is not feeding well. Ir kartais moteris galvoja, kad jos kažką blogai daro dėl to, kad kūdikis nežinda tinkamai. So it's a state where forgiveness heals all. Ir tai yra būsena, kada atleidimas viską išgydo. Self-forgiveness. Atleidimas sau. And sometimes forgiveness of others. Ir kartais atleidimas kitiems. Yeah. So the words responsibility, Žodžiai yra atsakomybė, remorse, atgaila, repair, atitaisimas release. ir paleidimas. And once we've done that, we're freer, Ir kai tai padarome, mes esam laisvi, lighter. lengvesni. Yeah. And maybe there's more room for joy. Ir tada galbūt yra daugiau vietos džiaugsmui. There's a feeling that whatever. Ir toks jausmas, kad kaip bebūtų, You're having a go, jūs einate and what will be will be. ir kas bus, tas bus. So the words is permission, Tai žodžiai yra leidimas, acceptance, priėmimas, agreement, sutarimas and surrender. ir atsidavimas.